Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną mes turėsime spalio mėnesio prognozę. Ir prieš pradedant, kaip visada, noriu priminti, kad mano prognozes reikėtų žiūrėti pagal Saulės poziciją, Mėnulio poziciją ir ascendento poziciją. Daugiau informacijos apie tai rasite aprašyme po šiuo vaizdo įrašu. Taipogi noriu priminti, kad kanale jau yra patalpintos 2 prognozės 2025 metams. Tai yra, kokie pokyčiai laukia jūsų kinų zodiako ženklui bei įprastiems zodiako ženklams. Tai jeigu dar nežiūrėjote, kviečiu pasižiūrėti. Na ir greitų metu jau išeis prognozės detalios atskiros kiekvienam zodiako ženklui nuo sausio iki gruodžio mėnesio. Aptarsime jūsų kiekvieną mėnesį. Tai jeigu dar neužsiprenumeravote šio kanalo, raginu tai padaryti, kad nepraleistumėte naujų prognozių. Ir būsiu labai dėkinga, jeigu paspausite patinka mygtuką, bei lauksiu jūsų grįžtamojo ryšio komentaruose. Jums tai nieko nekainuoja, o man labai daug reiškia. Ir nepamirškite pasidalinti vaizdo įrašų su tais, kam ši prognozė būtų svarbi. Tai kviečiu pasidaryti kavos ar arbatos, įsitaisyti patogiai ir kartu su manimi pasižiūrėti, kas jūsų laukia spalio mėnesį. Svarstyklės. Pažiūrėkime, kas laukia jūsų pirmąją spalio savaitę. Pagrindinis įvykis svarstyklėms spalio pirmąją savaitę. Pagrindinis įvykis svarstyklėms spalio antrąją savaitę. Pagrindinis įvykis svarstyklėms spalio trečiąją savaitę. Pagrindinis įvykis svarstyklėms spalio ketvirtąją savaitę. Bei vienas patarimas svarstyklėms spalio mėnesiui. Ką visata nori pasakyti svarstyklėms apie jų spalio mėnesį. Na kągi svarstyklės, pažiūrėkime, kas jūsų laukia. Puikus mėnesis jūsų laukia. Pirmąją savaitę jums iškrenta taurių trejetas, tai reiškia, kad galite švęsti. Kažkas tai švęs savo gimtadienius, taip. Tai sveikinu spalio mėnesio visas svarstyklės. Ir tų, kurių gimtadienis pirmąją savaitę, tai čia įrodo, kad susitiksite su draugai, švęsite. Gali būti, kad jeigu ne šventimas, tai kažkam tai bus kažkoksai tai grupinis projektas. Būtent ten, kur yra daugiau nei 3 asmenys arba 3 bent jau. Ir šalia to jums iškrito 2 asmenys, abu monetų energetikos, žemės energetikos, monetų valetas ir monetų dama. Tai kažkam tai gali būti vaiko ir mamos santykis. Ir galbūt jūs susitiksite tėvai su vaikais švęsti, taip. Kažkam tais gali būti šį kortą rodyti ne vaikus, bet pagyvenusius tėvus, kuriems jau reikia pagalbos ir globos. Ir gali būti, kad čia rodo būtent, vėlgi vaikų ir tėvų santyki, taip, tik jau tada čia gaunasi vaikas, o čia gaunasi tėtis, mama, taip, pagyvenęs. Iš finansinės perspektyvos ši korta rodo arba, kad ateina kažkokie tais pinigai, bet maži, bet papildomi kažkokie vis tiek ateina. Bet šita dama rodo, kad, žmogus jau turėtų turėti užtektinai pajamų, taip, tai čia tokios kažkokios tik papildomos. Arba pagal šią kortą taipogi gali būti studijos,
praktika, asistavimas kažkur, rinkimas informacijos, kuri pravers ateityje karjerai, kažkokių tai sertifikatų įgijimas, mažos investicijos, bet gali būti, kad elementariai gimtadienio proga taip gausite piniginių dovanų. Arba dirbsite grupėje, pavyzdžiui, su įvairaus amžiaus žmonėmis, taip, arba kažkoksai tai šeimyninis finansinis projektas. Irgi gali būti visokių tokių galimybių, aš jums sakau raktinius žodžius, o jūs visat bandykite pritaikyti savo tą situaciją, taip, kadangi jūsų yra labai daug. Tai aišku, kad kiekvienam skirtingai šios kortos įsipildys. Tai pirma savaitė finansiškai turėtų būti puikiai ir karjeros galimybės, taip, arba papildomi pinigai atkeliaujantis pas jūs ir aišku šventimas arba kažkokie tais darbai grupėje. Toliau antroji savaitė, pas jūs wow savaitė. Jums iškrito lazdų šešetas. Lazdų šešetas tai yra nugalėtojo korta. Jausitės nugalėtojais antrąją savaitę, didžiuosite savimi. Ar kažkas jūs pastebės darbe pagirs, ar jūsų rezultatai bus geriausi, ar verslas sėkmingai eisis, ar studijose aukšti pažymiai. Dėl kažko jūs jausitės nugalėtojais, taip. Ir plus moneto aštuonetas. Moneto aštuonetas rodo, kad jūs jau esate savo srities profesionalas ir jeigu jau kažkas ateis pas jūs užsisakyti prekių ar paslaugų, tai ateis, jau gavę rekomendaciją arba jau žinodami pas ką eina ir kaip jūs dirbate ir pasakys, mes būtent norime, kad jūs tai padarytumėt, mes girdėjom labai daug gerų atsiliepimų, mums patinka jūsų darbai, tai yra kažkokios jau srities puikus profesionalas ir dėl to jūs galbūt ir jausitės nugalėtojai. Ir dar prie to paties jums iškrito didysis arkanas magas. Tai yra žmogus, kuris gali mokyti kitus, gali stovėti ir kalbėti prieš kitus, dalinti savo išmintimi. Tai toks jausmas, kad galbūt net jums ir reikės pasidalinti su kitais, kodėl jums taip gerai sekasi, ką jūs darote, kad jums taip puikiai sekasi. Arba jūs įkursite kažką tai savo, kadangi magas turi visas galimybės įkurti kažką savo, bet vienas, be kitų pagalbos, kadangi jisai valdo visas 4 stichijas – vandenį, žemę, ugnį ir orą. Jisai vienas, kaip sakant, visų galų meistras. Tai taip jūs galite jaustis tą antrąją savaitę. Kažkokie tais pasiekimai, gali būti, kad jūs būsite geriausi, laimėsite kažką tais, ar būsite pagirti, pastebėti. Gali būti, kad tiesiog žmogus elementariai ateis ir pagirs jūsų darbą, jūsų pastangas ir jūs jausitės, kad tikrai vis dėlto jūs jau esate savo srities specialistai. Trečiąją savaitę jums iškrenta didysis arkanas įsimylėliai, taip vis dėlto meilės korta, 2 žmonių sąjunga. Tai kažkam tai gali būti meilės reikalai, bet jeigu tai bus meilės reikalai, tai jie bus labiau tokie, neįstringi ir nesvajingi, o labiau apskaičiuoti iš išskaičiavimo ir labai racionalūs kažkokie tais taip, paremti logika, aplinkybėmis, kadangi jums po to iškrito monetų korta ir kardų, tai yra finansinė korta ir logikos korta, taip. Jums neiškrito nei aistros, nei emocijų korta šalia įsimylėjėlių. Kažkam tais labiau aš čia linkusi sakyti, kad vis dėlto čia ne meilės reikalai bus trečiąją savaitę, o kažkokie tais reikalai susiję su kitu žmogumi, bet pavyzdžiui darbiniai reikalai, taip. Jūsų verslo partneris, jūsų vadovas, dėrybos tarp 2 žmonių, sandoris 2 žmonių, taip. Bet greičiausiai ne meilės srityje ir taipogi įsimylėliai 2 korta, tai po šią kortą krenta būtent visi pardavėjai, ta vidurio grandinė, kuri parduoda kažkieno tais prekes ar paslaugas klientams, taip. Tai gali būti pirkimo pardavimo kontraktas, kadangi mes čia matome kardų karalių. Kardų karalius būtent gali būti tokios profesijos atstovas, kuris dirba su popieriais, dokumentais, sutartimis, taip, ir jisai būtent
padės būtent šiuose reikaluose. Ir šalia jums iškrenta monetų valetas, tai vėlgi pinigų korta, bet čia yra mažų pinigų korta, tai jeigu pirksite kažką, tai greičiausiai savų pinigų daug neinvestuosite į tai. Tai bus arba mažas pirkinys, bet kuris reikalaus va kažkokio tai sandorio, arba pavyzdžiui sandoris, nes jūs pasirašysite investavimo sutartį ir pirmoji įmoka, tas įnašas nebus didelis, taip. Tiesiog pervedinėsite mažas įmokas periodiškai. Na, bet atsakau, pinigai čia yra maži, kuriuos greičiausiai reikės suinvestuoti, taip. Taipogi monetų valetas gali reprezentuoti vaikus arba pagyvenusius žmonės, kuriem reikia pagalbos, kaip jau ir sakiau, pas mus jau antrą kartą krenta tas pats monetų valetas, arba studijos kažkokios tai ir gali būti pasirašomas, pavyzdžiui, studijų kontraktas, investavimo kontraktas, darbo sutartis irgi gali būti pirmasis žingsnis, jūs jaučiatės va toks šviežias kaip mokinys atėjęs, taip. Praktikos sutartis, gali būti vaiko ir tėčio santykiai. Mes čia turėjome vaiko mamos santykius, o čia gali būti vaiko ir tėčio santykiai, kadangi mes turime vaiką ir karalių. Ir vat būtent jų santykiai sprendžiasi taip 3 savaitę. Bet greičiausiai tai kažkoksai, tai čia bus kontraktas. Na ir paskutinioji savaitė. Pas jūs šiaip puikios visos finansinės kortos krenta ir paskutinėje savaitėje iškrito monetų septynetas. Monetų septynetas tai yra finansinis stabilumas, kad jūs jau padarėte savo kažkokią tai tam tikrą karjerą, užsitarnavote savo vardą ir pas jūs stabiliai, taip sakant, tie pinigai keliauja kiekvieną mėnesį, taip. Tai gali būti pas jūs 4 atlyginimo savaitė, arba tiesiog elementariai dirbsite tą, ką visada dirbote. Bet taipogi šita korta rodo, kad dažniausiai žmogus nori kažko tais daugiau. Na, būna, kad jau atsibosta, viskas stabilu, viskas kaip visada ir ateina noras siekti kažko tais daugiau. Ir šalia mes turime taurių dvejetą, vėlgi 2 žmonių sandoris, bendradarbiavimas, grupinis darbas, tai nežinau, ar čia tie pinigai pas jūs ateis dėl to sandorio, ar čia tęsiasi tas pats sandoris, kuris buvo štai čia, taip, ar tai naujas sandoris kažkoksai tai, arba tai gali būti meilės reikalai, šita korta pozityvesnė meilės reikalams negu didysis arkanas įsimylėjėliai, taip. Tai gali būti ir tokių dalykų, kad užsiimsite meilės reikalais paskutinėje savaitę ir eisite į pasimatymą, bet tuo pačiu ir daug laiko skirsite savo darbui, tai pajamoms. Arba gali būti, kad jums, jau darosi nebeįdomu savo darbe, taip. Ir jūs ieškote naujų galimybių, ką daryti ir jūs surandate žmogų su kažkokiamis idėjomis ir bandote kažką tais naujo, bet šalia jums dar iškrito ir taurių dama. Tai taurių dama gali būti susijusi kažkaip su šiais reikalais, arba jinai gali rodyti tiesiog puikią finansinę padėtį, ramią tokią stabilią finansinę padėtį. Šios abi kortos rodo tą patį, taip, rami, puikiai, stabili finansinė padėtis. Jeigu esate vyrukas, šalia savęs galite turėti tokią moterį, su kuria būtent ir eisite į pasimatymą, pavyzdžiui, taip susitikti kavos išgerti. Jeigu jūs esate moteris, tai dar puikiau, tai reiškia, kad jūsų finansinė padėtis paskutinėje savaitė bus rami, puikiai ir dar ir jausitės labai gražiai, taip. Tai va tokios pas jūs kortos lyg atrodo santykių, bet ne santykių, lyg ir kontraktų, lyg ir gerų finansų, taip. Ir jūsų mėnesio patarimas jums iškrito lazdų karalienė ir parašyta pakeiskite abejojimą savimi į pasitikėjimų savimi.
Tai drąsiai imkitės veiklų, ko jūs norite, ženkite pirmuosius žingsnius, kadangi lazdų dama skirtingai nuo kitų yra ta, kuri imasi pirmų žingsnių, nebijo drąsiai, jai nereikia vyro, jinai gali viską pati ir jinai nebijo eiti prieš kitų įsitikinimus, prieš kitų norus, jinai darys tą, ką jinai nori. Tai vat, tikėkite savimi. Aš manau, kad jūs tikėsite, nes antroji savaitė jums turi parodyti, kokie jūs esate profesionalai ir kad jūs esate daug ko verti, taip. Tai aš manau, tai užaugins jūsų pasitikėjimą, bet ir toliau nepamirškite elgtis būtent taip, kaip jūs norite, eikite ten, kur jūs norite, taip. Ir nebijokite pildyti savo norų, o ne kitų norų ir drąsiai ženkite savo svajonių link. Tai to jums ir linkiu spalio mėnesį, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Iki kitų kartų. Ate, ate.